Sveiki bičiuliai, šiandien užsukau į Vilnių vėl, buvau 15 minučių, tai derinom truputį tokius komercinius, reklaminius reikalus. Tai dabar palieku 15 minučių ir planas šiandien yra dar užsukti pas Algirdą ir jisai man pagelbės arba apšvies dėl saulės panelių ir power bankų ir tiksliau kaip laptopą užsikrauti kelionėje, nes jis šitoje sferoje truputį daugiau turi žinių ir išteklių ir panašiai, nes visgi jau keliauja, kiek Algirdas keliauja, 10 metų, jo, 10 metų jis kiekvieną vasarą leidžiasi į keliones, kur gabenasi su savim laptopą, tai tikėkime jisai daugiau man galės kažkom pagelbėti ir patarti, kaip man reikėtų upėje be civilizacijos pasikrauti savo elektroniką. Nu va. Mano žaisliukai. Čia šiam vato, o šitą 21. Jas gamina turbūt, nežinau, aš bent 5 skirtingas kompanijas mačiau, kurios gamina vat, identiškai tokias panelės. Aha. Ir jos visos tipo skirtingais vardais, bet aš jau jas ten, nes atrodo visos vienodai. Gerai. Galiu garantuot, kad kepa iš tikrųjų viena, bet ten kažkaip marketina jas skirtingai. Gali būt, gali būt. Aš tau galiu sujungti visą grandinį, jei nori. Ir paleis. O čia dar toksai dačikas, kad jeigu jau kažkas blogai su įtampa pradeda kaukti, tai geriau išjungti sistemą. Nu, kai tu čia man va aiškinai, kad galima ir ne švina krauti nuo saulės. Tai o man aiškino, kad realiai tik švina, nes ten tas litis ten sproks. Nesąmonė. Visą laiką kroviau vien litį ir niekas niekada nesprogo. Galvoju. Tai žodžiu, iš šito tiesiog DC, DC ir viskas, ir kraunasi, ne? Ja, realiai tu tiesiog kiši laidą, viso šito šlamšto nereikia. Tiesiog iš to kiši laidą į powerbanką ir jisai kraunasi. Nes man kai aiškino, jeigu va taip daryčiau, kiščiau tiesiai iš šito į laptopą, tai sako iškart ragas. Neragas tiesiog, nesikrautų. Nes laptopas pamatytų įtampos suvedimus ir atjungtų krovimą. Lapšto atsinešiu dar, aš turiu naudoju. O va čia šitas, tai šitas man kol kas labai patinka, Powerado irgi. A, kur man siuntėjai, ne? Na, kažkas panašus bent jau. Tik šitas dar be, nes jų yra keli modeliai, tai šitas matau be Type-C, žinai. Jo, jo, o pas tave su... Bet matai, kur tu man atsiuntėjai tas, tai tas buvo su Type-C ir tenais tai ant Type-C įdomi rašo in ir out. Tai aš jiems parašiau, ar galima su Type-C krauti, kad tu tipo, žinai, pasijungi nuo USB Type-C, žinai, ir krauni. Tai jeigu taip prašo, tai greičiausiai, kad taip ir bus. Bet matai, kas iš to... Tada aš galėčiau su tom, bet ilgiau krauti. Bet ar tasai, tarkim, krovimo mechanizmas, jisai gali imti, nu, kokią įtampą ir kokią įtampą jisai paimt. Tai jeigu jisai, pavyzdžiui, ima nuo 5 voltų, nu tai jo, tada teoriškai tu gali krauti iš to, bet aš tau sakau, tu prasme, ten realiai tau krausis apie 20 valandų, tai žiauriai ilgai krausis. Ir čia prie geriausių sąlygų, kai tikrai gerai apšvies ir viskas bus tvarkoje. O šito kokia talpa? Šito yra... Bibliaučiu kaip keptuvė. 8.5 vatvalandės. A, tai žiūrėk, nedaug skiriasi nuo maniškio. Čia yra 7.2. Nu jo, tik tai tiek, kad nu... Nu, šitas, čia tik tais USB. Tai va, tai ir jis jau, pavyzdžiui, jis gali krautis nuo 15 voltų iki 24. Tai nesvarbu, kiek tu prijungsi. Ai, ta prasme. Jis vis tiek kraus. Nu, kaip, nuo 12 realiai nekraus. Bet... Tai galiu aš, pavyzdžiui, nusipirkti 40 vatų, kurios būtų turbūt tiek su DC jungtim. Jeigu žiūrim dėl kompaktiškumo. Dėl kompaktiškumo, taip, nu tiesiog į... Ilgiau kraus. Ne. Sako, aš daug elektronikos vežiuos. Ne, nu bet tau nereikės tiek daug. Bet tu irgi visko nesitemdavai ant dviračio.
Šitą maišą visą? Jo. Eina savo. Nes, nu, žinai, va čia kamerai krauti. Ai. Čia fortikui krauti. Po to kompui kažkur krauti. Va, šiaip labai geras daiktas yra šitas. Aparatukas. Jisai parodo, kiek iš tikrųjų krauni. Mm. Kiek yra voltų ir kiek amperų. Ai, tai matai, va, pavyzdžiui, šitas paudžiukas, reiškia, jisai jau ir nuo 13 voltų krauna. Mm. Nesvarbu, kad rašo, jog nuo 15. Bet aš nelabai mačiau, kad jį galima iš kažkur susakinėti. Jo, su paudžiukais yra labai dabar didelė bėda, nes jų neskraidina, tai prasme, ličio jono akumų negali imti į Lietuvą. Aha. Ir jų neskraidina. Tai jeigu realiai... Tai kaip tu išsisaki? Per furistą kokį? Jo, Amazonai visi neveiks, AliExpressas, nežinau, gal kažką rasi. Paprastai aš per įbėgimu, tiesiog susirandi, kas sutinka šipinti nelegaliai. Ai, šitai pane. Jo. Nu, ne, nu tai nėra nelegalu, tiesiog turbūt ten turi kažkaip tai užregistruoti tą ar kažką padaryti, nežinau ką konkrečiai. Supratau. Bet jo, ten yra labai komplikuotas tais powerbankas, nes pavyzdžiui, Amazonė gali peržiūrėti, tarkim, 40 skalbimų ir nei vienas nešipina. Jo, aš mačiau, nešipina, blemočki, tada žiūriu, kaip čia tada jie atsisiūsti. Jo. Tai va, tai iš esmės tau tiesiog reikia tokio powerbanko. Dviejų minimum. Nu, jie. Nu, kodėl šiaip dviejų kalbė, nu, užtektų jį. Nu, jis rašo tas vienas ir užkrauna vieną laptopą. Hmm. Nu, tai ką tu, jeigu 3 dienas lis? Na, nu, tai. Jo, galėtų nepagalvau. Reikia vien tokių dviejų, tik tais laptopų ir tokių kokių trijų. O kiek tu pavyzdžiui... Ir aš dar turiu kraut drono baterijas, tai man irgi reikės to. Bet aš tai, pavyzdžiui, turiu va dar tokią aparatuką. Tu gali nusistatyti... Kažkoks bombos laikmatis. Jo, nu, ir tu čia nusistatai, kiek, iki kiek apriboti šitą srovę. Nu, tai va, čia šitas panašus pas mane dalykas. Čia panašus dalykas. Bet pasą, jie nusistato. Jie nustatė jau ten, čia atsisuk ir pas nusistatai, ten mechaniniu būdu. Šito pliusas tas yra, kad tu, nu, su atsuktuvėliu, nes va, šį čia kažkurį vieną iš šitų reikia, suk neatsimenu kur. Mm. Ir tada nusistatai, jis tau rodo, kiek tau duoda, nusistatai, kad iki 13 voltų, man atrodo, didžiai už šitam. Ir tada tiesiog va per jį pasijungi. Na, daug teko informacijos sugeneruoti ar vieną apsilankymą, bet kaip ir viskas aišku. Tai tas pats pasikrovimas neturėtų būti kažkoks sudėtingas dalykas. Dabar šiuo metu dar pasitvarkiau savo Patreoną. Tai... Gavau tipsų iš 15 minučių, kad man asmeniškai naudingiau būtų daugiau įtraukti jūs kaip žiūrovus į visą šitą projektą, negu labiau kaip kokius nors rėmėjus. Nes visgi, gerai labai pasakė, kuo turi daugiau rėmėjų, tuo esi labiau sukaustytas ir pats savo ir pats žiūrovų atžvilgiu esi labiau sukaustytas. Kai tavo rėmėjai esate jūs, žmonės, tada yra žymiai daugiau laisvių. Tu darai jau kaip ir ką nori, ta prasme, kaip tau patinka, na ir žiūrovom patinka. Mažiau įsipareigojimų. Tai taip kažkaip aš prieš tai apie tai nepagalvojau, bet labai gerai pasakė. Tai savo mano Patreoną rasite aprašyme. Truputį atnaujinau. Na, bet aš dar prie jo dirbu. O dabar jau reikia kaip ir šaut namo atgal į Kauną, nes ir alkanas ir reik pavalgyti. Bekcijų rajonas. Nu, autobusu keliaut nėra komforto, negaliu vlogo sumontuoti, viskas dreba, bet aš sutaupau laiko, nes mane paleidžia prie pat namų. Keliaujant traukiniu, komforto daugiau, aš galiu vlogo susimontuoti traukinį, nieks nešeikina, bet tada dar nuo stoties dar turiu važiuoti iki namų su troleibusu. Kas dar užtrunka apie pusvalandį. Tai toksai 50-50. Ką, namuose grįžta. Jo, ir kaip pagalvoju, blema. Tiek svorio čia. Koks 10 kilų minimum. Ir visa tai pas mane buvo dviračio tašėse. Kaip pagalvoju, jo, vakar reiškia vloginti. Kiek reikia visko daug kamerai. Žinoma, jeigu vlogičiau tik su telefonu, nu tai
daug kas atkrenta, bet ir garso kokybė, ir vaizdo kokybė tamsioje aplinkoje nekokia. Nu, tikrai turi, aišku, yra ir bonusų, bet aš sakyčiau daugiau tų minusų turi. Žinoma, jeigu nebūtų su kuo, tai tada tikrai, nu, su telefonu, bet kai turiu šitą, nu, vis tiek kažkaip labiau vertinu kameros vaizdą. Nu, dar pažiūriu Case ir Beast'o vlogą ir viskas. Šiandien išsunkė mane tą dieną ir 15 minučių ir pas Algirdą ir tiek apie elektroniką prišnekėjom. Nežinau, kam patiko, kam nepatiko. Man asmeniškai tai labai buvo įdomu apie šitą visą dalyką su jo diskutuoti. Apskritai yra artima mano širdžiai dūšiai elektronikos tema. Nežinau, kas jums yra artima, kas jums būtų įdomu pamatyti mano vloguose. Tai lauksiu komentarų iš jūsų. Ir viskas, aš jau smingu gero jums vakaro ir iki rytojaus. Wow.